Sveiki. Vyrauja nuomonė, kad Lietuvoje yra 2 milijonai ekspertų, kurie puikiai išmano apie būsto kainą. Pradedame naują tinklalaidės laidą, kuri vadinsis Kas naujo po NT Saulė. Ar jūs galite tapti tais ekspertais, dalyvaukite ir atsakykite savo į klausimą, kokio lygio jūs ekspertas esate. Tai šiandien labą dieną visiems, kas mus susigundė paklausyti. Turim prasidėjusiantį naują sezoną, kuris yra nekilnojamo turto rudens sezonas. Įkarštis pats saulėtas buvo visą vasarą. Ir šiandien dienai turbūt pabandysime praskleisti tam tikras temas rūpinčias klausytojams. Pagrindinė tema, kurią norėtume atsakyti, kas naujo po NT Saulė, nepaisant kad ruduo, bet jis gana saulėtas. Ir nekilnojamas turtas visą laiką turbūt yra ta tema, kuri dažniausiai meteorologų prognozėse saulėta, bet turbūt debesų ateinančių gali atnešti ir krušą. Taigi šiandien laidoje diskutuosime apie temą, kuri kaip nepermokyti perkant būstą ir kokie vis dėlto kriterijai yra pagrindiniai, apsisprendžiant, ką daryti. Į šį ir kitus klausimus atsakysiu aš, Mindaugas Klubokas, analitikas ir kartu su manim yra Lietuvos banko vyresnysis ekonomistas Vaidotas Šumskis. Sveiki, Vaidotai. Labą dieną. Tai iš tikro šiandien dienai turbūt aštriausia tema yra žmonės pakankamai aktyviai perka būstą ir labai dažnai savęs klausia, o tai kaip man apsispręsti, kad aš nepermoku ir kas bus ateityje. Turbūt mes abu suprantame vieną dalyką, kad kainų pastovių niekada gyvenime nėra ir yra aukštyn žemyn. Taigi, Vaidotai, vis dėlto, kas yra tikroji to svajonio būstų kaina ir kaip žmogui nuspręsti, tai tikra gera kaina ar ne? Na, galbūt tiesiai atsakant šį klausimą, tokios vienos kainos, kaip ir tinkančios visiems, tai be jokios abejonės nėra, nes būstas yra kaip ir, na, tikrai toks individualus pirkinys, kurį, na, kiekvienas žmogus, kiekviena šeima pati, kaip sakyti, savo jau, kaip sakyti, nuo pat mokyklos tikriausiai, nuo šeimos, na, nusprendžia pagal turimo patirtį, kas tai vis tik tai yra, na, per svajonių būstas. Tai kadangi jau vienos kainos, kaip ir tinkančios visiems, na, apibūdinančios tą vidutinį svajonių būstą nėra, tai, na, galioja tokia bendra taisyklė visiems, kad būstą pirkti reikia tada, kada tam pirkiniui, bene didžiausiam savo gyvenime, jau kiekvienas žmogus yra tikrai gerai pasiruošęs. Kaip dabar nustatyti, kada jau esame gerai pasiruošę tam pirkiniui? Tai reikia visų pirma gerai vertinti savo gaunamos pajamos, tai, na, nes, kaip žinia, dažniausiai būstas yra perkamos su paskola. Galbūt, na, be abejo, yra tokių sėkmės atvejų, kada būstą galima nusipirkti iš santaupų, tačiau dažniausiai būstas yra perkamas vis tik tai su paskola, kreipiantis į banką dėl paskolos ir atidedant tam tikrą dalį lėšų tai paskolai gražinti. Tai šioje vietoje svarbiausia yra įvertinti savo gaunamų pajamų tvarumą, gaunamų pajamų dydį ir tikėtina, na, jų didėjimą tikriausiai ateityje. Ir, na, taip pat reikia gerai įvertinti ir tą patį, na, nepalankiausią scenarijų, kaip sakoma, reikia tikėtis geriausia, tačiau ruoštis blogiausiam šiuo atveju. Tai taip pat reikia būti gerai įvertinus ir, na, tą atvejį, kada gali šeima netekti darbo šeimoje, na, vienas iš šeimos narių arba netgi abu. Tokiu atveju taip pat gali pasitaikyti, tai šioje vietoje labai svarbu yra turėti taip vadinamą pagalvę juodai dienai, tai specialistai rekomenduoja turėti sukaupus apie 3-6 gaunamų atlyginimų, na, dydžio santaupas tokiai, na, nenumatytiems atvejams. Taip pat vienas irgi iš patarimų, kurį, na, specialistai teikia, tai reikia pasirūpinti ir savo, na, arba pagrindinės pajamos šeimoje gaunančių narių draudimų, gyvybės draudimų, na, tuo atveju, jeigu, na, įvyktų kažkokių tikrai tokių nenumatytų atvejų ir gali būti, na, gali tiesiog nukentėti, na, pavyzdžiui, žmogaus darbingumas, galima patirti įvairių traumų. Tai įvertinus tai, kada gyventojai, šeima turi sukaupusi pakankamą dydį santaupų nenumatytiems atvejams, kada jau pagrindiniai pajamų gavėjai šeimoje yra apsidraudę, tai tokiu atveju,
na, galima drąsiai kreiptis į banką paskolos ir tiesiog įvertinus savo galimybės pasiskolinti ir įsigyti numatytą svajonių būstą. Svajonių būstas gali būti arčiau arba toliau nuo tos svajonės. Tu, Vaidotai, paminėjai vieną labai, vieną kriterijų, ne, kuris iš esmės žmogui padeda apsispręsti, tai jo gaunamos pajamos. Kiek jisai jaučiasi komfortiškai su savo pajamom ir iš kitos pusės žiūrint, tai turbūt labai svarbu matyti ne vieno žmogaus pajamos, bet šeimos kontekstą, ar ne, kaip šeima jaučiasi. Ir šiandien dienai, kai atlyginimai auga, turbūt jau kokius trečius metus iš eilės, vidutiniškai 8% per metus, kalbu vidutiniškai, turbūt šiemet skaitau jau, kad statistiškai net 15% yra tas augimas. Akivaizdu, kad šeimos jaučiasi vis labiau ir labiau komfortiškiau pajamų pusėje. Kita aplinkybė, kuri mane labai domina arba iš kitos pusės neramino, kad na, vis dėlto tai nėra vienas kriterijus, aš gaunu pakankamai daug pajamų arba pakankamai aiškių stabilių pajamų ir jau galiu nusipirkti būstą. Aplinkybė, kuri daro stiprią įtaką, tai yra bankų finansavimas. Ar ne? Ir žmonės šiandien kreipiasi į bankus ir dažnai jau girdisi, kad bankai išskolinę savo paskolų portfelius ir tas kreditavimas yra toksai su klaustuku. Ir ar gausiu, ar negausiu. Ir čia pas juos prasideda pas šeimą, kuri gauna stabilias pajamas, vis dėlto tam tikra nervatumo riba, ar ne, kaip aš čia vis dėlto ar teisingai darau sprendimą. Tavo manimo jau iš šiek tiek centrinio banko pozicijų, ar ta situacija Lietuvoje yra normali, kai žmonės tokią žinutę liktai nešioja? Na, toks scenarijus be jokios abejonės buvo tikėtinas, tai čia tikrai nėra nieko naujo ar kažkokia išskirtinė situacija istorinėme kontekste. Tai palūkanos, jos, kaip sakoma, kai jos yra labai mažos, joms dažniausiai tiesiog nebėra vietos, kur toliau mažėti ir jos gali nebent tik tai aukti. Tai panašu, kad šiandien jau kokius gerus 1,5 metų mes jau su šia situacija susidurėm, kai palūkanų normos, jeigu kalbam apie palūkanos būstus įsigyti, jos yra didėjančios Lietuvoje. Tai tokia situacija, jinai nėra, mano vertinimu, nėra taip pat ir dramatiška. Nes tas palūkanų dėjimas, na, jis yra ganėtinai nusaikus. Per metus palūkanų normas padidėjo kažkur apie 0,3% punkto. Na, tai yra gana nusaikus didėjimas. Be to, tas didėjimas yra būdingas ir kitų Baltijos šalių skolininkams. Na, jeigu dabar kalbėti apie tai, apie tą, sakykime, žmogišką situaciją, kada šeima ateina į banką ir, na, sakykime, atėjo į banką prieš metus ir atėjo šiandien. Na, ir girdė iš bankininkų sakant, kad štai mes jums, na, galime paskolinti be jokios abejonės, tačiau sąlygos, na, šiek tiek pasikeitė per metus. Tai čia kiekviena šeima su tokia situacija susidūrusi taip pat turi, na, irgi iš savo pusės įvertinti, ar jų gaunamos pajamos, na, yra stabilios, yra tvarios, ar jos nemato tam tik tų pačių rizikų, kurias išvelgia ir bankai. Tai spaudoje pasieškojus atsakymų jos labai dažnai galima atrasti, jei ne į visus klausimus, tai didžiąją dalį klausimų, tai tikrai. Tai šiai dienai patys bankai kaip vienu iš pagrindinių motyvų, dėl ko palūkanų normos didėja Lietuvoje, įvardina pasikeitusią ekonominę aplinką pasaulyje. Tai nepaslaptis, kad tiek ir Europoje pasigirsta vis kalbų apie prekybos karą su jungtinėm valstijom, taip pat Vokietijoje naujausi duomenys irgi pradėjo rodyti, kad gamyba didžiausiai Europos ekonomikoje pradėjo trauktis, tai be jokios abejonės bankai mato šios signalus Europoje ir jie kelia tikrai pagrįstą klausimą, ar tie debesys iš Europos negali atslinkti iki Lietuvos. Tai tą matydamas, na, manau, kad kiekvienas atsakingas būsimasis skolininkas turėtų įsivertinti. Ar vis tik tai jam neteks to lietaus, ar jis yra užtikrintas savo padėtimi šiandien? Ar tikrai, Vaidotai, yra taip, kad visi Europos bankai, kaip susitarė, matydami tą pasaulinę tendenciją, palūkanas kelia. Paskutoruoju metu labai dažnai skaitau Danijos, Vokietijos tos pačios, ar ne, kai nuomonė, kad reikia kaip tik skatinti ekonomiką, būtent mažinant palūkanas būstui tam, kad žmonės pradėtų pirkti ir tokiu būdu užsukti ekonominį ratą. Ir, na,
gali turbūt pats patvirtinti Danijos pavyzdį ir neigiamos palūkanos būstui skolintis. Ir aš šiandien iš vieno banko, tai kaip rodiklis, kuris labai stipriai diskutuotinas, kas vyksta, tai refinansavimas paskolų iš senų į naują neigiamą režimą. Tu matai tame tam tikrą nestabilumą, ar vis dėlto tai yra pakankamai normalu išsivysčiose šalyse tvarioje rinkoje turėti tokią situaciją? Na, reiktų visų pirma pažvelgti į priežastis, kodėl, na, kas nulėmė, kad vienoje iš Europos Sąjungos šalių palūkanos už būsto paskolos taip tikrai patapo neigiamus. Tai didžiausia poveikį tam mūsų vertinimu turėjo sumažėjusios, iki labai neigiamų sumažėjusios vyriausybės obligacijų palūkanos, kai bankai rinkdamiesi kam skolinti, ar valstybei už labai neigiamas palūkanas, ar gyventojams už šiek tiek mažiau neigiamas palūkanas, vis tik tai nusprendžia, kad gyventojams skolinti už neigiamas, tačiau vis tik tai mažiau neigiamas palūkanas nei valstybei, jiems apsimoka labiau. Tai taip, atskirose šalyse tikrai gali susiklostyti skirtingos situacijos, tai čia yra tikriausiai natūralu. Mes greičiausiai nerasime vienodų rinkų Europos Sąjungoje. Yra panašios rinkos, viena į kitą, tai nepaslaptis, Skandinavijos šalių rinkos yra panašios, Baltijos šalių rinkos taip pat yra panašios viena į kitą, didžiosios valstybės taip pat turi atskiras rinkas, tai panašumų tarp tam tikrų regionų mes galime atrasti, tačiau jeigu žiūrime į Europos Sąjungą kaip į visumą, be jokios abejonės, tam tikrose šalyse būsto paskolų rinka vystysis vienaip, kitose vystysis kitaip. Tai jeigu žvelgiame į Baltijos šalis kaip į vieną regioną, tai galima drąsiai sakyti, kad čia tendencijos būsto paskolų vis tik tai buvo panašios ilgą laiką ir jos ir toliau išlieka panašios. Jeigu lyginame Baltijos šalis su kitais regionais, pavyzdžiui, su Skandinavija, tai be jokios abejonės matome skirtumų. Ir tie skirtumai taip pat jie yra natūralių ekonominių procesų kaip ir pasekmė. Patys skandinavų ekonomistai kaip viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl palūkanų normos šiose šalyse yra tokios mažos, tai jie įvardina tą gerovės paketą, kuriuos gauna jų gyventojai. Tai ir čia galime palyginti tuos gerovės paketus, aš kalbu apie tai, sakykime, ką šiaurės šalių piliečiai gauna, pavyzdžiui, netekus darbo. Kokios nedarbo išmokos yra šiaurės šalyse ir tas išmokos mes galime lyginti su Lietuvoje arba Baltijos šalyse egzistuojančiomis išmokomis. Tai šioje vietoje mes vis dar matome tikrai ženklius skirtumus tarp Baltijos šalių ir tarp Skandinavijos šalių. Ta taip pat mato ir bankai ir tas šią dieną atsispindi skirtingose palūkanose. Tai yra, tai nėra vienintelis veiksnys, tačiau tai yra gana svarbus veiksnys, kuris lemia palūkanų normų skirtumus tarp Lietuvos ir, sakykime, Skandinavijos šalių. Vaidu, tai aplinkybė, kuri yra tvarios pajamos, stabili finansavimo sistema, kuri garantuotų šeimoms įsigyti būstą, šalies ekonominė situacija. Tai greičiausiai, kad iš visų šitų rodiklių galima išvesti ir galvoti apie tam tikrą tvarios kainos būseną. Kaip tu manai, ar Lietuvos bankas gali būti to lyderiu ir imtis tos iniciatyvos, žmonėm įvardinant ne kažkokį tai indeksą, kuris išreikštas indekso pavidalu, bet tiesiog pasakyti, kad šiandien dienai šita kaina yra pakankamai saugi jum įsigyjant būstą, nes pastaruoju metu, ką tenka girdėti, kad labai daug tokių žinučių yra, kad jūs esate, galbūt neteisingam keli ir permokote už būstą pirkdami. Tavo teiginys, kurį tu teigiai, kad pirkti reikia tada, kada tu esi apsisprendęs ir gali sau leisti tą pirkinį, kaip ir paneigia, kad reikia žiūrėti į tą kainą, o reikia žiūrėti į savo poreikius. Ar yra įmanoma turėti tvarios situacijos ne indeksą, o kainą? Išreikšto vertinę eurais. Tiesiog žmonėms suprantama kalba. Šioje vietoje gal nuskambėsiu skeptiškai labiau, tačiau tokios vienos kainos, bendros kainos, kuri tiktų visiems, būtų kaip vidurkis, greičiausiai jos ieškoti galima, be jokios abejonės, tačiau priminsiu situaciją su vidutiniu atlyginimu. Tai Lietuvos statistikos departamentas skelbia vidutinį atlyginimą išreikštą eurais, tačiau
labai dažnai girdime ir daugybę pasisakymų iš žmonių, kad na, o kasgi gauna tą vidutinį atlyginimą, arba taip pat yra ir kita pusė teigiančių, kad šiais laikais niekas ir nedirba už vidutinį atlyginimą, tai čia tas dydis, be abejo, mes ekonomistai, matematikai gali atrasti tą dydį, tai nėra galbūt taip ir sudėtinga, tačiau ar to dydžio reikšmė patenkins na, daugelį pusių, kurioms jis reikalingas, tai yra diskutuotina. Ir svarbiausias dalykas, ką ekonomikoje turbūt reiktų žiūrėti, yra na, ne tiek vidurkis, kažkoks ne vidutinis dydis, na, netgi ne medianinis dydis, tačiau reiktų žiūrėti į na, tų dydžių pasiskirstimus, į tų dydžių tiesiog paprasčiausius statistinius skirstinius. Ir tie skirstiniai yra labai skirtingi, priklausomai, na, pavyzdžiui, nuo geografinės vietovės. Netgi nuo mikrorajonai turi taip pat na, įtaką tiems pasiskirstimams. Tai čia vieną dydį mes tikrai galime surasti, apskaičiuoti, tai tikrai, manau, nesukeltų problemų. Tačiau ar tas dydis būtų aktualus visiems, tai čia galbūt aš būčiau truputėlį skeptiškas šio klausimo. Na, tai labai dažnai matom registrų centro vidutinę Vilniaus būsto kainą, kuri yra išreikšta dydžiu. Ir labai dažnai kyla noras vis dėlto paoponuoti ir turėti tam tikrą opozicija šitam dydžiu, nes realybė turbūt yra šiek tiek kitokia, nes kai matuoji ir matai skaičių, kuris yra labai artimas seno ir naujo būsto ir supranti, kad metodologija neatskleista ar ne, ir kai tu atvirų duomenų pagalba negali pasidaryti savo išvadas, natūraliai kyla toksai noras tokį būsto indeksą arba būsto kainos indeksą imti ir sukurti, kad matytų žmogus tos pjūvius, apie kuriuos tu minėjai. Ne? Tikrai netikiu bendra vidutinės ligoninės ligonių temperatūra, kuri gali Taip. Būti statistiškai išvesta, tačiau akivaizdu, kad mikrorajono aukšto pasaulio šalių atžvilgių esantis tam tikri dydžiai daro lemiamą įtaką tai tvariai kainai. Tai rodiklių visuma turbūt galėtų būti taikoma ir iš to vidutinio dydžio pereinama į tam tikrą individualų sprendinį ir skaičiuoklę, kuri leistų tam žmogui. Na, visai neseniai turbūt pensijų reformos klausimas buvo, kai na, galėjo žmonės skaičiuoklės pagalba tiesiog suvesti savo duomenis ir apsispręsti, kaip jam elgtis. Kodėl šiuo atveju su būstu nėra suvedus tavo paminėtus parametrus vis dėlto išreikšti tai vertinę išaišką apie tai, ką aš norėčiau įsigyti. Ir ar tai tvaru yra? Tai čia, Mindaugai, jau paminėjai labai svarbius dalykus. Tai be abejo, kad suvedus tam tikrus parametrus, nurodžius, na, pavyzdžiui, jeigu kalbėtume apie būstą, tai nurodžius gyvenamąjį rajoną, kuriame žmogus arba šeima nori įsigyti būstą, nurodžius įsigyjamo būsto plotą, dydį, na, galbūt ir langų orientaciją, be jokios abejonės, mes jau turime gerokai daugiau kintamųjų, kuriuos žinome. Ir tokiu atveju, be abejo, mes galime vis labiau artėti ir priartėti prie to tokio pagrysto ir logiško vidurkio. Tai tokiu atveju, jeigu yra nurodoma pakankamai parametrų, tai be jokios abejonės ir vidurkis gali būti logiškas. Tačiau jeigu mes kalbame apie grinai, apie vidurkį, pavyzdžiui, apie vieną dydį, pavyzdžiui, Vilniaus miestui, tai čia aš vis tik tai būčiau na, gerokai skeptiškas, o jeigu kalbėtume apie vieną eurais išreikštą kvadratinę metrų kainą visai Lietuvai, tai būčiau tikrai dar labiau skeptiškas. Tai be jokios abejonės, o suvedus parametrus, šita problema, jinai pamažu išsisprendžia. Kiekvienas parametras, jisai padeda na, atsijoti neteisingą informaciją ir kuo daugiau mes parametrų turime, tuo atveju be abejo galime priartėti prie tikrai gana logiško dydžio, gana logiškos išraiškos. Tai čia aš tikrai nieko prieš tokiam dydžiui. Labai daug pastaruoju metu yra tokių nuogastavimų susijusių su svajonių būsto įsigijimu, kai, na, nepaslaptis, Lietuvos imigrantai grįžta į Lietuvą ir jie turi tam tikrų problemų su lietuviškais bankais pagrindžiant pajamas ir gaunant paskolas, kurių jiems reikia. Ypatingai tie, kurie dar nesusieja darbiniais santykiais savęs su Lietuva ir dar toliau dirba, tarkim, užsienyje. Mano manymu, tai yra tikrai ženkli dalis galimybių tiem žmonėms sugrįžti, kai juos leidė jiems įsigysti tą būstą, tai yra jie tampa, na, liaudiškai tariant, įsigyja inkarą, dėl kurio jie turėtų grįžti. Tai ta visa bendra valstybės politika šiandien
parsigražinti išvykusius žmonės šiek tiek man rezonuoja su oficialia Lietuvos banko arba rekomendacija arba pataisyk mane, tai Lietuvos bank, Lietuvos veikiančių komercinių bankų tam tikra nuostata, kuri sako, mes jūsų nekredituosim, nes jūs nesate čia Lietuvoje. Vaida, tai kaip čia yra ir ar tikrai mes norėdami juos gražinti, iš kita ranka mes juos šiek tiek sakom, negrįžkit? Na, aš galbūt taip kategoriškai galbūt neteikčiau, kad mes viena ranka išvykusius savo piliečius kviečiame, o kita ranka juos taip kaip ir netiesiogiai atstumėm. Tai tokių kaip ir reikalavimų, bent jau na, galiu kalbėti už Lietuvos banką, tai Lietuvos bankas nėra įvedęs jokių ribojimų, jokių, kaip sakyt, tokių papildomų saugiklių, kuriuos bankai privalėtų taikyti užsienio šalyje gyvenantiems asmenims. Tai iš Lietuvos banko pusės yra taip. Oficialiai, na, tikrai būsto paskolų reguliuotojas, tai yra Lietuvos bankas, paskolų emigrantams, na, Lietuvos piliečiams mes kaip ir tikrai neribojame. Tačiau kiekvienas bankas, kiekvienas skolintojas, kuris na, vertina savo skolininko riziką, tą riziką gali vertinti na, pagal daugelį parametrų ir tie parametrai nebūtinai yra nustatomi Lietuvos banko. Tai ir kiek turime žinių bankai, taip, bankai vertina papildomai užsienio šalyse dirbančiųjų pajamas. Visiškai kitas vertinimas yra tuo atveju, jeigu užsienio šalyje dirbantys gauna pajamas kita valiuta negu euras, negu Lietuvos valiuta, nes tokiu atveju skolintojas, tas, kuris turi pinigus ir juos nori paskolinti būstą įsigyjančiam asmeniu, jis turi prisimti to skolininko kaip ir riziką ne tik tai dėl galimybės jam netekti darbo, tačiau taip pat turi prisimti riziką ir dėl valiutų sviravimo, kuomet tas žmogus atrodytų lyg tai gali turėti darbą, tačiau jo gaunamų pajamų galbūt gali neužtekti gražinti paskolos įmokoms. Tai čia atsiranda tiesiog papildomų rizikų ir jų Lietuvos bankas kaip ir tokio reguliavimo, kuris na, tiesiog skatintų bankus kažkaip griežčiau riboti į užsienį išvykusius Lietuvos gyventojus nėra išleidęs, nėra nustatęs. Tačiau patys bankai, na, jie šioje situacijoje mūsų vertinimu taip elgiasi pakankamai logiškai. Jie kiekvieną skolininką, kuris gauna pajamas užsienio šalyje arba dar labiau na, užsienio valiuta, jie vertina skirtingai ir mes manom, kad na, tai taip pat yra logiškas ir banko elgesys. Kiekvienas, manau, jeigu mes norėtumėm paskolinti pinigus užsienio šalyse gyvenantiems žmonėms, na, mes, manau, taip pat elgtumės panašiai. Tai tavo teiginys yra, kad Lietuvos bankas neriboja to dalyko ir kiekvienas banko akcininkas nurodo savo kreditavimo sistemoje tam tikrus individualius vertinimo rodiklius. Kitas klausimas mano, tai kuris jau tikrai tiesiogiai susijęs su Lietuvos banku, tai yra Lietuvos bankas yra įvedęs arba išleidęs atsakingos skolinimosi taisyklės. Tos taisyklės, aišku, buvo refleksija į vykusią krizę, kai pakankamai turbūt buvo tuo metu neatsakingai dalinami kreditai ir ne, ir tai tapo tam tikrų turbūt šiandien dienai labai aiškių veikimo laukų visiem bankam, kaip jie gali kredituoti. Tai yra tikrai sveikintinas dalykas. Man kartais atrodo, kad tos taisyklės negali būti statiškos ir kad tos taisyklės turėtų būti vis dėlto pritaikomos arba adaptuojamos į tam tikrus ekonominius ciklus. Ir ar tau netrodo, kad šiandien dienai tos taisyklės yra per griežtos ir daugetas jaunų žmonių, kurie na, gauna jau tas pajamas, vis dėlto neturėdami to pradinio įnašo. Šiandien yra situacija, kai į riziką pastatome dar didesnis ratas žmonių, tai yra įtraukiami tėvai, giminaičiai tam, kad pasiskolinti tą pradinį įnašą. Ir vis dėlto, ar tai nėra tiesiog problemos atitolinimas, nes vyrauja toks posakis, nori susipykti su giminaičiais, tai pasiskolink pinigų. Tavo manimo, ar neties laikas yra šiek tiek peržiūrėti tai, tam, kad vis dėlto tie jauni specialistai, žmonės, kurie rinkoje šiandien yra pakankamai paklausus ir turi didelės perspektyvas, galėtų su mažesne tą pradinio įnašo dalimi dalyvauti šito rinkoje? Lietuvos bankas periodiškai ir nuolat vertina procesus, kurie vyksta Lietuvos nekilnojamo turto rinkoje. Tai mes iš tiesų nuolat stebime esamą padėtį tiek gyventojų,
pusėje, tiek būsto kainų pusėje. Ir šiai dienai tokių požymių, kad galėtume keisti šiuo metu galiojančius atsakingų skolinimo nuostatus, na, mes neturime, nematome tam šiai dienai tikrai jokio pagrindo ir apie tai kol kas nėra diskutuojama. Patys atsakingo skolinimo nuostatai kaip tokie, jie, norėčiau pabrėžti, jie tikrai nėra iškalti akmenyje ir pasikeitus reikšmingai, noriu pabrėžti reikšmingai, pasikeitus ekonominiai situacijai, tai be jokios abejonės jie gali būti peržiūrėti. Tai mes patys, na, kaip ir savo žargonu kalbant, mes atsakingo skolinimo nuostatus laikome sunkiaja artilerija, kuria mes galime kovoti su tam tikromis problemomis, kurios gali, na, vienu metu, na, vienu ar kitu metu tiesiog užklupti Lietuvos ekonomiką. Tai pavyzdžiui, atsakingo skolinimo nuostatų, kaip ir tokia priešistorė, Mindaugai, kaip teisingai paminėjai, buvo tiesiog praėjusios finansų krizės pamokos. Ir be abejo buvo svarstama, kokias priemonės būtų galėjusios sušvelninti tas pakankamai skaudžias Lietuvos ekonomikai pasekmes, kurias turėjome prieš dešimtmetį. Ir buvo prieita, na, priemonės, tiesiog buvo remtas ir užsienio šalių patirtimi, kad vis tik tai taip vadinamos atsakingos skolinimo priemonės, jos padeda tiek bankams skolinti atsakingai, tiek ir gyventojams skolintis atsakingai. Tai čia iš vienos pusės Lietuvos bankas, na, tiesiog dar pačioje ekonomikos atsigavimo pradžioje šias priemonės įvedė ir kol kas iš tiesų nematome, na, poreikio tą dydį keisti. Mes manome, kad gyventojų gebėjimas taupyti, gebėjimas atsakingai planuoti savo finansus yra vienas iš kertinių dalykų, kuris, na, leidžia gyventojams įsigyti, turėti nuosavą būstą ir atsakingas finansų valdymas turėtų, na, būti, na, tikrai kasdienis reiškinys kiekvienai šeimai. Ir mūsų vertinimu, žvelgiant į šiandien Lietuvoje mokamus atlyginimus, į šiandien Lietuvoje egzistuojančias būsto kainos, na, tiek naujo, tiek seno būsto kainos, na, mes matome, kad pats būsto perkamumas šiai dienai yra, na, kaip niekada geras. Tai šioje vietoje užduodame klausimą, ar atsakingai savo finansus planuojanti šeima turėtų kažkokių problemų sukaupiant pradinį įnašą. Tai mes manome, kad šiandien šeimos, esant gerai ekonominiai situacijai, tikrai, na, tokių problemų neturėtų turėti. Be jokios abejonės, žinome, niekam nėra paslaptis, kad tikrai nemažai gyventojų, kurie neturi to pradinį įnašo, skolinasi iš tėvų, iš giminaičių. Šiuo metu yra taip pat ir ten, na, keletas nekilnojamo turto plėtros bendrovių, kurios siūlo įsigyti būstą, na, jame gyvenant, begyvenant, sukaupti pradinį įnašą, nuomojantį sukaupti pradinį įnašą. Na, yra tų tokių būdų ir yra sprendimų šioje vietoje, na, tiems, kurie pradinio įnašo neturi. Tačiau mūsų vertinimu šie sprendimai jau yra, kaip sakoma, na, šiek tiek pritemti prie situacijos ir mes tiesiog skatintume žmonės tikrai labai gerai pagalvoti, negalint sukaupti pradinio įnašo, ar galų gale nusipirkus tą būstą už, na, pasiskolintą pradinį įnašą iš giminaičių, gyvenant, na, nuomojamame būste, besinuomojant tą būstą, sukaupus pradinį įnašą, ar nekiltų problemų tada, kada gyventojai gaus paskolą ir ar, na, nedaug dieve, netekus darbo, ar jie galėtų sumokėti paskolos įmoką, neturėdami, na, įgūdžių, kaip teisingai, kaip atsakingai planuoti savo šeimos finansų. Tai čia be abejo yra retorinis klausimas, tačiau, na, mes tikrai siūlome labai gerai pagalvoti. Ir mūsų vertinimu būtent tas pradinio įnašo reikalavimas jis kaip ir užtikrina, jeigu žmogus jį sąžiningai sukaupė, na, tiesiog sutaupė, planavo atsakingai savo pajamas ir savo išlaidas, na, mes manome, kad tokiam žmogui tikrai neturėtų būti kliūčių gauti būstą paskolą. Tai sukaupus 15% tas būstas tikrai tampa svajonė. Ne? Tai tu tą svajonių būstą išgyveni kaupdamas 15% nuo savų lėšų ir tikrai išsisvajoji pakankamai ilgą laiko tarpą, kokią tu būstą norėtum. Ne? Tai labai gera girdėti, kad Lietuvos bankas vis dėlto yra tas rinkoje egzistuojantis policininkas, kuris mato pilną paveikslą ir šiandien dienai turbūt svajonių būsto kaina,
kaip mes ir išsiaiškinom šitos diskusijos metu, yra susijusi su daugitų faktorių ir tai nėra vieno tokio esminio dalyko, kuris nulemtų, vienam svajonių būstas yra vienas, kitam kitas, vieta, aukštas, plotas. Yra begalė faktorių, kurie turi būti įvertinti prieš darant lemtingą sprendimą. Paskutinis mano toks biškiai užvedantis į temą klausimas yra vis dėlto, kaip tu manai, kiek tvaru yra tai, kas vyksta Lietuvoje šiandien ir kodėl vis dėlto dar yra to tokio labai daug savininkiškumo arba noro įsigyti tą būstą. Na, jeigu žiūrėsime į tą patį skandinavų modelį, ar ne, yra labai daug nuomos rinkos, kurioje dalyvauja šeimos, piliečiai ir nėra skubama iš tiesų bėgti ir įsigyti tą pirmą, vienintelį ir nepakartojamą svajonių būstą. Vaidotai, jūs to, kaip tu matai, ar tai yra natūralus rinkos vystimasis, kai mes po truputį turim pagauti šitą ritmą, kad nereikia skubėti pirkti ir svajonių būstas greičiausiai yra ne vienas, o jų yra daugetas gyvenime. Tavo nuomonė, kas čia vis dėlto lemia, kodėl žmonės pirmiausiai žengia į darbo rinką, gaudami normalias pajamas, galėdami prasikredituoti jau banke, eina ir perka tą būstą nuo savybę. Na, čia reiktų labai gerai vertinti susiklosčiusias istorinės aplinkybės. Tai be abejo, skirtingos šalys, vėlgi mes galime grįžti prie tų pačių, prie to, apie ką kalbėjome jau laidos pradžioje, kad na, vis tik taip, kaip matome, palūkanos skirtingose šalyse yra skirtingos. Skirtingų šalių gyventojai žvelgia ir į būsto nuosavybę, ir būsto nuomą. Tai, na, pradėsiu nuo Lietuvos, tai Lietuvoje, na, nepamirškime, kad būsto savininkas didžioji dalis žmonių patapo po nepriklausomybės atkūrimo, tiesiog privatizavus tuo metu buvusi būsto fondą. Na, tuo metu tokio dalyko, kaip būsto paskola, net nelabai ir buvo. Kitose šalyse, pavyzdžiui, Skandinavijoje, na, drįsčiau nesutikti su to, kad ten to savininkiškumo kaip ir nėra. Skandinavijoje reikia įvertinti tą faktą, kad būsto pasiūla, na, pavyzdžiui, didžiosiuose miestuose yra gana ribota, o gyventojų prieaugis skirtingai nei Lietuvoje yra, na, tikrai ženklus. Tai čia susidurėme su tokia problema, kada būsto trūksta ir gyventojai, na, dalis gyventojų tiesiog, na, neišgali jo įsigyti ir natūralu būsto nuomojasi. Galima aišku klausti, tai kaip jie būsto nuomojasi už panašią kainą, negu jeigu jie negali įsigyti, tai Skandinavijos šalis yra tiesiog, žinoma, na, pagarsėjusios visoje Europoje kaip subsidijuojančios būsto nuomos rinką. Tai būsto nuomos rinka, pavyzdžiui, Švedijoje yra subsidijuojama ir būsto nuomos pati rinka valstybės yra gana griežtai reguliuojama ir prižiūrima. Tai ir būsto kaina būtent Skandinavijoje gerokai daugiau įtakoja vyriausybės politiką negu pati būsto rinka. Tai čia pavyzdžių ir tokių pavyzdžių yra ir daugiau. Tai pavyzdžiui, ta pati Vokietija, na, ta pati Olandija arba Šveicarija. Tai Europoje pavyzdžių tikrai yra daug, kur, na, pati būsto rinka, jinai istoriškai yra taip susiformavusi, na, dėl keletos priežasčių, tačiau pagrindinės jos yra tai ribota būsto pasiūla, brangi žemė, tiesiog tuo atveju, kaip pavyzdžiui, na, miestai yra arti jūros arba arti kalnų, kur, na, natūraliai dėl susiklosčiusių gamtinių aplinkybių tiesiog nėra galimybės pasiūlyti papildomo būsto. Tai ir, na, taip pat ir Vokietijoje, na, galbūt retas, kuris žino faktą, kad Vokietijoje būsto, na, nuomojimo būsto pasiūla, jinai tapo valstybinė po antrojo pasaulinio karo, nes ta šalis buvo tiesiog sugriauta ir būstų statė tuo metu valstybė, o ne žmonės. Ir valstybė skirtingai nei Lietuvoje nusprendė žmonėms, na, suteikti teisę išsipirkti būstus, tačiau, na, didžioji dalis žmonių tiesiog nusprendė nuomotis būstus. Tai čia, na, yra tiesiog skirtingos istorinės aplinkybės. Lietuvoje, na, taip pat yra svarbus faktas, vienas kaip iš svarbiausių privalumų nuomojantis būstą yra įvardinamas mobilumas. Tai tuo atveju, jeigu gyventojas nusprendė savo gyvenimą sieti su Lietuva, na, mes matome, kad didžioji dalis tų žmonių, kurie savo gyvenimą nusprendė tiesiog nusprendė sieti su Lietuva, su mūsų šalime, jie renkasi, na, keletą pagrindinių miestų, tai yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda ir aplinkiniai regionai. Tai kadangi tų aplinkinių regionų, na, nėra tiek jau daug, naujų darbo vietų pasiūla taip pat koncentruojasi šalies didmiesčiuose, tai, na, gyventojai natūraliai
jie žinodami, kad jie tikriausiai neturi planų keltis į kitą šalį, jie natūraliai priima sprendimą pirkti būstą, o ne jį nuomotis. Ir mūsų vertinimu, tai mes tame nematome nieko tokio, kas galėtų kelti susirūpinimą. Tai šiandienai Lietuvos bankas žmonėm, kurie svajoja apie savo nuosavą būstą, sako, kad viskas yra pakankamai tvarkinga rinkoje ir tas ekonominis rinkos pasiūlos paklausos, subalansuotumas ir atsakingos skolinimos taisyklės, kurias inicijavęs ir Lietuvos bankas, iš tiesų prilaiko visą rinką situacijoje, kai galima sakyti, kad žmonės šiandien įsigydami nepermoka ženkliai už tą turtą, kurį jie priima kaip nuosavybė. Ar tai yra tiesa? Taip, Mindaugai, tai yra tikra tiesa. Lietuvos bankas kiekvieną ketvirtį, kaip sakoma, nusiima nuotrauką, nusiima būsto rinkos nuotrauką ir mes ją skelbiame viešai. Kas ketvirtį mes išleidžiame taip vadinamą anticiklinio kapitalo rezervo pažymą. Ten mes pateikiame, perteikiame savo požiūrį į būsto rinką, mes kasmet išleidžiame finansinio stabilumo apžvalgą, kur mes dar giliau žiūrime į nekilnojamo turto rinką. Ir taip pat tais atvejais, kada mes matome kažkokių reikšmingų įvykių nekilnojamo turto rinkoje, mes galime tiesiog ir kreiptis viešai, daryti viešus išėjimus per spaudos konferencijas. Šiai dienai mes tikrai manome, kad būsto rinka Lietuvoje yra tvari, kad kažkokių papildomų disbalansų Lietuvos būsto rinkoje nesiformuoja. Tačiau taip pat mūsų vertinimu Lietuvos būsto rinka šiai dienai yra ir įkaitusi. Įkaitusi, tai aš turiu omeny sandorių skaičių, rinkos aktyvumą. Rinka tikrai yra istoriškai, žvelgiant dešimtmetį atgal, yra tikrai labai aktyvi. Būsto pirkimas tikrai yra rekordinėse aukštumose, ypač įvertinant Lietuvos gyventojų skaičių. Tai šioje vietoje tenka pasakyti jau ne kartą girdėtą kaip ir mantrą, kad vis tik tai disbalansų nėra, tačiau kiekvienas būsto pirkėjas prieš įsigydamas būstą, prieš nuspręsdamas jį įsigyti, turėtų tikrai deramai ir gerai vertinti savo galimybes gauti paskolą ir mokėti tą kainą, kurią nori mokėti. Tu čia viską dėstai kaip tikras analitikas, taip, bet ne. Ir žmonės iš tiesų laukia to tiesioginio atsakymo, ką aš galėčiau, kur aš galėčiau pasitikrinti. Ir aš norėčiau tik tai pasakyti, kad praeitą savaitę nekilnojamo turto bendrovė Resolution pristatė tą būsto tvarios kainos tokią indeksą, kur kiekvienas žmogus gali tiesiog individualiai kreipdamasis sužinoti per daugetą faktorių, kuriuos mes čia aptarėm, kokia yra tvari kaina to vieno ar kito projekto, ar netgi konkretaus buto projekte. Ir čia turbūt kuo daugiau bus tų tokių šaltinių, kurie remsis tam tikrais fundamentaliais dalykais, ar ne, ir bandys, kaip tu sakai, vis tiek išburti tą kainą, dažniausiai taip ir yra. Visi mes čia burtininkai ir turbūt Lietuvoje yra 2 milijonai teisėjų krepšinio ir tiek pat vertintojų turto. Tai būrimas ir buvimas kitų alternatyvių nuomonių turbūt ir stabilizuoja visą tą rinkos dalyvių norą kitą kartą daugiau pastatyti, kitą kartą brangiau parduoti ir kuo daugiau bus tokios informacijos ir Lietuvos banko, ir kitų bankų teikiamos, tuo turbūt lengviau bus tam pirkėjui apsispręsti ir negalvoti, kad jį kažkas tai vis dėlto kvailina, sakydamas kažkokią vienokią ar kitokią kainą. Tai ačiū labai, Vaidotai, už tavo dalyvavimą šitoje laidoje ir tikiuosi, kad mes dar susitiksim, ypatingai kalbant apie tas realijas, kurios gali būti ateityje. Ir jūsų Lietuvos banko vadovas šiandien sakė, kad nepaisant visko reikia ruoštis tiems įvykiams, kurie gali grėsti. Ir čia kaip kare, tik pasiruošęs karys gali būti ištvermingas, gali nueiti tam tikrus atstumus, gali įveikti priešą, kuris yra arba sukurtas virtualus, arba fizinis, ir turbūt būsto rinkoje lygiai tą patį turėtume daryti. Tai yra namų darbus, ruoštis tam tikriems galimiems ir sandorių mažėjimams, ir galbūt kažkokiams korekcijom, kurios nebūtinai pareis iš Lietuvos. Tai, ko negalime valdyti, tai pabandykime šiek tiek patys pasitreniruoti ir pabandyti savo jėgom suprasti, ką aš perku ir kas man yra ta kaina svajonių būsto. Viskas jūsų rankose. Ačiū labai uždėmesi. Ačiū, Vaidotai. Ačiū, Mindaugai.